Vitalijaus šiandien, sakykime, varžovai turėjo šiek tiek aukštesnių žaidėjų sūgio pranašumą po krepšių, bet jūs laimėjot atkovotus kamuolius. Ar tai ir buvo rungtynių planas prieš prasidedant mačui? Buvo šitas akcentuota, kad jie turi Čepukaitį, turi Lapetą, du didelius tvirtus vyrus, tai buvo, kad reikia mums atsitvert po savo skylę, o puolime atkovoti kamuoliai tai yra tik tais atsidavimas ir charakteris. Ketvirtajame kelinėje varžovai greit susirinko komandinės pražangas ir atrodo ties to ir pavyko jos palaužti rungtynių pabaiga. Ar tai ir vyko? Jo, akcentavom taip pat, norėjom išnaudoti tą jų bonusą, kai jie anksti įžengė, bet tada tokia kaip įkritom dobelę, jie grįžo ir tada taip, bet viskas įsirituliavo gerai, kaip manau, jau kai likus dviem minutėms sumetė 8 baudas, tiesiog viską iš agresyvumų. Ką veiksi per šios laisvadienius, kuriuos dabar gavote? Nežinau, pailsėti negaliu sakyti, nes kai sirgau ilsėjausi jau, tai bandysim šiandien rytą atgauti jėgas, o po to jau kipsim į darbus, neatsipalaiduosim.